nella più di blu. Wurde mir Dankes nackt im Jäger, ihre Blink ermattet, Būnas ir labai skaužiai baudžia. Okay. Nusibodo greitai mėgot. O tai baubas parodys, iš kur kojus tiksta skaičiuoju iki trijų. Vienas. Oi. Du. Oi, oi. Trys. Kada gerumų susitarti negali. Negerti saldainį, nei švelnų žodelį. Pu-pu-pu-pu-pu-pu. Pasaulį išgelbės dar baimė ir siaubas. Pu-pu-pu-pu-pu-pu. Aš baubas, aš baubas, aš baubas. Visi manęs klauso, visi manęs bijo. Pu-pu-pu-pu-pu. Ir žmonės, ir žvėrės, taikai ir galvijai. Pu-pu-pu-pu-pu. Visi tik tai drebė ir staugė ir baubė. Pu-pu-pu-pu-pu. Prieš būgį, prieš būgį, prieš baubą. Tikau iš visų kampų, pu-pu-pu-pu. Kelius taip pagliuva, tačio pu-pu-pu-pu. Aš pas baisiausias, aš pas žiauriausias, aš pas baugiausias iš baubų, Prikuriat, patys, būtų nebūtų dalykų, paskui tyčiatės. Ei, draugas baubė, ar galiu užeiti į svečius? Europa atsirado. Dėdo būtas, sen bernio, teks patvarkyti. Baldai, tu sutarkim, gyvensi pas mus? Pirmiausia, pavalgysim. Šito aš... Šito... Kaifas. Stop. Į ką tai panašu? Nusirenk. Persirengsim. Lyja. Lyja. Pagaliau tu su žmogiai. Gali valgyti, nečiapsėk. Žinai, tu visai nebaisus. Aš? Aš siaubingas. Oho, neskubėk. Tu švepluoji. O aš moku gydyti. Žinok, aš moku gydyti. Pačiau televizorių. Aš prijungiu elektrą, o tu kartuoji iš paskos. Sahara, karštis. Sakyk, sakyk, šviesa. Sakyk, Sahara, karštis. Sakyk, šviesa. Sakyk, Sahara, karštis. Šviesa. Sakyk, sakyk, sakyk. Sakau, pum, pum, pum. Ar baigsis kada nors tos plityčios?
Abanda, nesityčiokit iš baubo. Pamaniau, kur nors ir tranas. Oi! Tavo auklėjimo vaisiai. Baubai yra praeities atgyvenos ir jų iš vis nebūna. Supratai, baubų nebuvo, nėra ir nebus. Mane taip baisiai baudi. Ar vis dėlto aš siaubingas?